Audioteka LT pristato audio serialą Seržantas Kafas. Pirmas sezonas. Pirma serija – incidentas. Taip, mane iškvietė 12 valandų 47 minutės. Į vietą atvažiavau 14 valandų 53 minutės. Kamščiai, lietus ir stringanti automobilio pavarų dėžė sutrukdė man atvykti anksčiau. Parkuojantis priešais viešbutį dingtelėjo mintis, kad išorėje niekas nepranašavo to, kas įvyko viduje. Žmonės kaip įprasta zūja, šaligatviais, barasi kažkokia porelė, autobuso vairuotojas kažkam prieš pat nosį užtrenkė duris, senyva moteris piktai klykė į telefoną. Gyvenimas teka įprasta vaga, tačiau kažkam jis ką tik pasibaigė. Būtent dėl to ir buvau iškviestas. Užgesinau variklį ir patraukiau prie viešbučio įėjimo, kur manęs jau laukia du pareigūnai. Jų leidimas atsidūrė 5 aukšte tiesiai priešais 513 kambario duris. Pasibeldžiau į jų vidun ir iš karto išvydo nedidelės lovos gulinti lavoną. Manęs tai anaiptol nesukrėtė, nes iškart žinojo, kur važiuoju. Juk galų gale ir buvau iškviestas dėl lavono. Tačiau šis lavonas buvo kažkoks keistas, netoks su kokiais susidurdavo anksčiau. Jo plaukai buvo tankus, raudoni, dėvėjo margą spalvotą kostiumą. Lavono rankos, kaip ir visas kūnas, buvo išsukiotos, lyg prieš mirtį būtų įnirtingai tampėsis. Guliant nugaros ir iš taško, iš kurį stebėjau, tai yra įėjimo į 513 kambarį, jis labiau priminė įsišiepusi klauną, nei mirusi žmogų. Savo patyrusią seklio akimi aš akimirksnį nustačiau, kad tai nepanašu nei nelaimingą atsitikimą, nei savižudybė. Nes juk kam klaunu persirenginėjančiam žmogui gali šaukti galvą žudytis. Kūnas buvo prie lovos pritvirtintas sidabrinė lipnė juosta. Profesinė patirtis sukaupta narpliojant 30 bylų, iš kurių 10 priskirčiau prie ypač sudėtingų, iškart leido man iškelti žmogžudystės versiją. Pats vyrukas prie tos lovos tikrai neprisiklyjavo. Norėjau prieiti arčiau, patikrinti, ar intuicija manęs neapgauna. Tačiau tai padaryti man trukdė du kriminalistai, baigiantis rinkti įkalčius. Tam stelis plepėjo tarpusavį, visiškai nekreipdami į mane jokio dėmesio. Tikriausiai pyko, kad pavėlavau, o galbūt labiau nei aš jiems rūpėjo vakar sužaistas didysis Londono derbis. Kitur būčiau išvinguriavęs, tačiau ankštuose tinklinio tipo viešbučių kambariuose buvo labai sunku prasilenkti, ypač prie durų. Tokių viešbučių koridoriai visada labai siauri, o jų sienos išklijotos bjauriais tapetais. Iš pažiūros moderniais, o tačiau geriau įsižiūrėjus. Visiškai mišlinais. Tiesą pasakius, visas kambarys man pasirodė šlykštus. Apie kvapą aš vis norėčiau pamiršti. Kriminalistams baigus darbą galėjau ir aš pasikrapštyti prie lavono. Sumuštas ir kažkur labai matytas veidas. Keletas durtinių žaizdų įsibaršiusių po krūtinės lastą. Ta akimirka aš pagalvojau, kad štai prasidėjo byla, kuri, turėkim vilties, taps 31-ąją išnarpliota mano karjeros byla. Ir neatmeskime galimybės, 11-ąją iš ypač sudėtingųjų kategorijos. Pažvelgus iš arti paaiškėjo, kad raudeni plaukai, te buvo perukas. Nepaisant drapanų, tipelis atrodė tvarkingas, o iš jo delnų įskaičiau, kad niekada nedirbo fizinio darbo. Buvo beprasmiška ant grindų ieškoti paliktų kraujo pėdsakų, kurie teoriškai galėjo priklausyti žudikui. Tiesą pasakius, apskritai nebuvo jokių pėdsakų. Visur tvyrojo įdėlį švara, lyg mūsų komisariato lavoninėje, neskaitant pirštų ant spaudų, kurios galėjo palikti pusę viešbučio personalo, bet ne žudikas. Tualete taip pat neradome nieko, kas būtų verta dėmesio. Neturėdamas geresnės idėjos ir norėdamas nustatyti aukos tapatybę, paėmiau nuo naktinio staliuko lavono piniginę. Keista, kad niekas to nepadarė anksčiau. Pagalvojau apie Velionio šeimą. Tikriausiai dar nieko nežinojusi apie tai, kas įvyko. Piniginėje radau pinigų, kreditinių kortelių, kažkokio apsitrynusių popiergalių ir pasą. Vyro iš paso veidas iš paskutinių stengiasi nesišipsuoti. Simpatiškas, 48 metų vyras, Godfris Eibelvaitas. Ši pavardė man buvo kažkur girdėta. Tačiau norėdamas būti tikras,
Paklausiau kriminalistų baigusių darbą ir krovus įrangą. Abiems ši pavardė buvo žinoma iš žiniasklaidos, tačiau su tom kretiniškom drapanom vėlionį buvo sunku atpažinti. Ponas Eibelvaitas, kol kažkas jį nudūrė, visoje šalyje garsėjo savo labdaringą veiklą. Jis rengdavo labdaros vakarus ir periodiškai pasirodydavo televizijos eteryje. Buvo vienas tų vyrukų, turinčių krūvą pinigų, tik ne visai aišku iš kur. Tokius, žinot, galima pamatyti aukojančius varguoliams, nes jiems labai svarbu, kad matytų, kaip jie tai daro. Prisimenu, prieš keletą metų šitą tamstą rodė pagrindinėse žiniose reportaže apie nacionalinę lėšų rinkimo akciją, skirtą vaikų ligoninės plėtrai šiaurinėme Londone. Už šį projektą jį pamilo visą Angliją. Po metų kitų tikrai būtų dalyvavęs rinkimuose ir gal net įsitrintų į kokį svarbų postą. Kai apie tai pagalvojau, klauno kostiumas ėmė atrodyti apgailėtinas. Nepaisant to, su tokiu apdaru rinkimų plakatuose jis garantuotai pritrauktų rinkėjų dėmesį. O jei dar sukurtų kokie išmaikštų šūkį iš serijos, kandidatas, kuris nevaidmainiauja arba išmėšiu šitą cirką, pergalė tai turėtų kišenį. Mano pamąstymų sumai nutraukė gyva muzikėlė, sklindanti iš pono Eibelvaito švarko kišenės. Su kriminalistais persimetėme supratingais žvilgsniais ir be žodžių buvo nuspręsta, kad atsiliepsiu būtent aš. Deja, mėgindamas ištraukti telefoną, prilipau prie tos suknistos lipnios juostos ir nespėjau atsiliepti. Užtat pastebėjau, kad ponui Eibelvaitui keletą kartų bandė prisiskambinti jo mama. Norėdamas konfidencialiai informuoti vargšę moteriškę apie tai, kas įvyko, prasispraudžiu pro pareigūnus, stovinčius prie durų į koridorių. Tokie pokalbiai niekada nebūna malonus. Tačiau ponia mane umai nustebina. Kiek nukrypdamas nuo temos įterpsiu, kad panašiose situacijose esu trumpų formų šalininkas. Nėra čia ko daug žodžiauti. Atraportavau jai, kad ponas Eibelvaitas nudurtas. Tačiau ponios Eibelvait reakcija trumpam išmušė mane iš vėžių. Štai ką jie atsakė. Cituoju. Man jau vemti verčia nuo jūsų idiotiškų pokštų. Sugalvokite kažką originalesnio. Ir tieškė ragelį. Tai padariau išvadą, kad jie iki šiol naudojasi stacionariojų telefonų, nes mobilaus taip nenutiekšė. Antroji išvada. Kad galbūt Eibelvaitai turi priešų. Arba, kad nūdienos vaikai kvailioja taip pat, kaip ir mano piemenavimo laikais. Skambinėja ir erzina seniukų. Kad ponia Eibelvait patikėtų, išsiųsiu jai oficialų išrašą apie sūnaus mirtį. Nebegaišdamas neminutės panašiems mintijimams, grįžau prie savo tyrimų. Nes atvykau čia ieškoti pono Eibelvaito žudiko, subadžiusio jį kaip prieti. Ta man reikėjo bent menkiausio įkalčio. Vildamasis tokį surasti, atsisukau į kambario pusę. Siauručiame praėmė prie durų kriminalistai toliau krovė savo mantą ir vėl pro jos spraustis į kambarį mane besinorėjo. Todėl savo darbą pradėjau nuo pokalbių su viešbučio personalu. Visi darbuotojai atrodė mažubėlė trenkti. Vadybininko darbe dar nebuvo ir niekas nežinojo, kur mane pasiųsti. Tad vadovaudomasis labai paprastu kriterijumi, pašnekovą pasirinkau pats. Rinkausi iš tų, kurie atrodė bent kiek mąstantis. Užkalbintas jaunas administratorius nusivedė mane į tarnybinės patalpas. Po ilgiausio pokalbio apie tai, kas dirbo, o kas ne paskutinėje pamainoje, palietėme mano mėgstamą temą. Tai yra monitoringą. Ir paaiškėjo, kad vaizdo kameros, sumontuotos ant visų viešbučių sienų, visiškai nenaudingos. Jis buvo skirtos tik stebėjimui, nes vadybininkas taupimo sumetimas atsisakė rašymo funkcijos. A manęs tai labai nenustebino. Jau spėjau prie to priprasti, žmonės pernelyg pasitiki techniką ir sieja su ja per daug vilčių. Aš esu tradicinių pažiūrų žmogus. Technika klysta, siurbia mūsų laiką ir pinigus. Ir labai dažnai nereikia taip, kaip turėtų. Todėl aš viską pasižymiu savo juodoje užrašinėje. Tikriausiai nereikia sakyti, kad niekas nei matė, nei girdėjo, nieko įtartino. Man beliko tik paprašyti administratorius atspausdinti svečių sąrašą. Žmonės išvykusius iš viešbučio prieš man atvykstant aplausiu netrukus, nors jaučiu, kad tai irgi nieko neduos. Grįžtant į 513 kambarį, sutikau visai gražią valytoją. Tačiau paklausta apie poną Eibelvaitą, mergužėlė tik apsiverkė ir spruko šalin. Prie kambario durų manęs jau lūkuriavo palaikų vežėjai. Pažadėjau, kad tuoj atiduosiu jiems poną Eibelvaitą, tik dar trumpai vyriškai su jo šnekilsiu. Vyliausi, kad mano juokelis išspaus bent kažką panašaus į šypsnį, bet jie pervertino vežėjų humoro jausmą. Nors užimant tokias pareigas ir man ne juokas būtų galvoj. Ėjau į 513,
apsižvalgiau paskutinį kartą. Per daugiau nei valandą, kol čia nebuvau, niekas nepasikeitė. Ir jokia detalė nekrito man į akis. Jau ketinau pasiduoti ir išeiti, tačiau kažkas mane pastumėjo išnaršyti visas pinteles, kol manęs neaplenkė dar viena kriminalistų grupė. Atvirai pasakius, atsidūręs viešbutė visada ištyrinėjus spintelių, stalčių ir visų užkabarių turinį. Aš nuoširdžiai tikiu, kad vieną gražią dieną surasiu išvykusio svečio paliktą neįkainojamą lobį ir kaskart, kai nepavyksta, prakeikiu tvarkytojas įtardamas, kad jos mane aplenkė. Tačiau šiuo atveju buvo mano viršus, nes tik suradus pono Eibelvaito kūną, įeiti kambarį visiems buvo uždrausta. Spintelėse radau tik 2 svarus, žieptuvėlį, vienkartinį drabužių šepetį ir banko Barclays kvitą. Visus šios popiergalius nugabenau į policijos saugyklą. Turiu pripažinti, kad mane truputį nuvylė šie radiniai. Tikėjausi kažko įspūdingesnio. Man neliko nieko kito, tik perduoti pono Eibelvaito kūną į paniurėlių rankas. Prie viešbučio išėjimo jau laukia pirmosios televizijos komandos, pasiryžusios likti čia tol, kol lavono vežėjai pagaliau atklijuos pono Eibelvaitą nuo lovos ir statys prieš televizijos kamerą. Nebegaliu skaityti šito idioto kliedesio. Kafai! Taip, tamsta, komisarė. Kaip tik ėjau pro šalį. Aš juk mačiau, kad stipsai čia ištisą valandą. Prieik! Gal geriau nereikia. Kodėl, kafai? Vėl pradėsit mėtytis daiktais. Aišku, kad pradėsiu. Man ima dripti putos, skaitant tavo nesąmonės, debilė. Ar turi kokių liudytojų? Jeigu pabaigtumėt skaityti mano ataskaitą. Privalai man atsakyti taip arba ne. Supratai? Taip. Vadinasi, turi liudytojų. Tai yra, ne. Pasakiau taip, norėdamas patvirtinti, kad supratau, ką man sakėt. O įkalčių turi? Ne, deja ne. Tuomet užuotesdamas tos beprasmiškus pasvarsimus apie tai, kaip vieno didžiausio Anglijos labdarių lavonas atrodytų rinkimų plakatuose, tu nešk savo subinį į saugyklą, paimk tą banko kvitą ir sužinok, kas joje buvo saugoma. Čia labai geras patarimas, tamsta, komisarė. Aš žinau, kad tai yra geras patarimas. Paimtas iš vadovėlio apie tyrimų eigą 3. puslapio. Galėjai. Klausau. Kafai, dar vienas dalykas. Taip, tamsta, komisarė. Turi rašyti trumpai ir apie esmę. Tamsta, komisarė, matai. Tai yra įsakymas, o ne prašymas. Apie esmę. Esmę! Taip, brangus tamsta, komisarė. Pratęsdamas mūsų paskutinį pokalbį, dar kartą norėčiau pasiaiškinti dėl mano ataskaitų formos. Žinoma, suprantu, kad niekas neturi laiko viso to perskaityti ir kad ataskaita atrodo visiškai kitaip. Tačiau kaip tyrėjas, esu išnarplis 30 bylų, iš kurių 10 pripažintos ypatingai sudėtingomis. Tad jeigu nesupyksite, nenorėčiau senatvę keisti savo įpročių ir riboti savo minčių srautų, nes man tai padeda susikaupti. Be to esu dėkingas, taip, labai dėkingas, kad pasidalinote įžvalgomis pravertusiomis mano tolimesnėme darbe. Nes iš naujo peržiūrius viešbučio kambaryje rastus lobius, mane ypač sudomino banko kvitas. Aš visada tikėjau, kad čekių ir kvitų pagalba galima atkurti kiekvieno žmogaus gyvenimą. Ir neklydau. Galbūt man nepavyko atkurti viso pono Eibelvaito gyvenimo, tačiau atradau labai svarbų paskutiniojo gyvenimo valandų faktą. Kas žino, galbūt netgi lemiamą. Mažas popierėlis išdavė, kad likus kelioms valandoms iki mirties, ponas Eibelvaitas iš banko atsiėmė depozitą. Tolimesnius žingsnius nukreipiau Barclays skyriaus link, iš kurio buvo atsiimtas depozitas. Kaip paaiškėjo, su bankais nėra taip paprasta. Absoliučiai niekas nenorėjo su manim kalbėtis. Buvau ten siuntinėjimas nuo vadovų iki direktorių per viršininkus ir vėl atgal prie kasų langelių. Parodžius pažymėjimą, viskas dar labiau pablogėdavo. Visi dangstėsi procedūromis, kažkokiam taisykliam, profesinė paslaptim ir su nieko nepavyko žmogiškai pasikalbėti. Aš buvau netgi paprašytas vadovautis oficialiomis taisyklėmis. Kas privertė mane? Taip privertė mane prašyti orderio išdavimo šioje byloje. Taigi laukiu teigiamų prokuratūros sprendimo, o kol kas ketinu užsiimti kitomis bylomis. Taip, nors neslėpsiu, šis suintrigavo mane
Labiausiai. Va, bus gerai. Kafai! Tu negausi iš manęs jokių orderių. Tamsta, komisarė. Bet be jų įstriks mano 31 byla. Kad ir 331. Žinai, kodėl tau jų neduosiu? Nes norit pasiimti ją pats ir įsirašyti 178 savo išnarpliotą bylą? Ne, kafai. Ir joks normalus žmogus neskaičiuoja pareigūnų vykdomų tyrimų. Neduosiu daugiau dokumentų, nes vakar gavau iš banko štai ką. Žinai, kas tai? Banko sąskaitos išrašas. Ne, kafai. Paklausyk. Kreipėmės su oficialiu skundu dėl Londono miesto policijos seržanto piknaudžiaujančio pareigūno pažymėjimų bla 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 bla. Diena seržantas Kafas pagautas atliekant neteisėtą banko depozitų skyriaus direktoriaus kabineto kratą, šiam išėjus paprašyti sekretorės kavos. Vėliau jis prigrasino minėtam direktoriui areštų, jei šis neatskleis saugojimo kameros numeris 1245 turinio. Seržantas Kafas nuėjo iki to, kad uždėjo skyriaus vadovui antrankius ir ėmė jį šantažuoti, grasindamas socialiniuose tinkluose paviešinti nuotrauką su jo neteisėtu suėmimu. Šiais neteisėtais metodais seržantas Kafas išgavo konfidencialią banko informaciją, kurios paviešinimas gali sutepti gerą mūsų įstaigos vardą. Tikimės, kad seržanto Kafo atžvilgiu bus imtasi atitinkamų disciplininių priemonių ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ką apie tai pasakysi, Kafai? Klausiu tavęs. Visų pirma, tamsta komisarė, tikslas pateisina priemonės. Visų antra, su savo 15 metų senute Nokia, net labai norėdamas, aš nieko nekelčiau internetą. Apie fotografavimą tai aš iš vis patyliu. Tai tu nori pasakyti, kad stambiausio Anglijos banko darbuotojai meluoja? Tikriausiai tai nebūtų pirmas kartas, kai finansų pasaulio atstovai prasilinkė su tiesa. Vadinasi, niekam negrasinai. Man regis, turime kur kas svarbesnių reikalų. Pavyzdžiui, vieno didžiausio Anglijos labdarių, cituoju tamstą, nužudimą. Kartais nebežinau, kafai. Idiotas tu ar genijus? Laikas parodys, tamsta komisarė. Laikas parodys. Vaidino Giedrius Savickas, Vaidotas Martinaitis. Scenarijaus autoriai – Kinga Kšeminska ir Kšištof Komander. Scenarijų vertė – Darijus Malinovskiai. Režisierius – Richardas Matačius. Įrašo ir montažo režisierius – Martynas Gailius. Prodiuserė – Rita Dronseikaitė. Audioteka LT. Audioteka LT pristato audio serialą Seržantas Kafas. Pirmas sezonas. Antra serija. Žvalgyba. Nenumaldomo ryšto ir nepalaužimo charakterio dėka jau kitą rytą po oficialaus pasitarimo su tamsta komisaru važiavau į Verinderių rezidenciją, kuriems iki šiol oficialiai priklausė mėnulio akmuo. Aš jaučiau, kad krolai aukštumoje reikėjo sukti kairien, bet navigacija spyrė rinktis kitą kelią. Jiegi pražiūrėjo niuansą, kad maršrutas drieks išvairuotą bekelę, tik ir laukiančią paskutinio mano benusibaigiančio automobilio gedimo. Taip ir vilkausi to žvirkeliu, baimindamasis juodžiausių scenarijų ir aišku, jie įsipildė. Po kelių tokios kelionės minučių iš mano pavarų dėžės liko tik atsiminimai ir keletas smėlėje gulinčių krumpliaračių. Keršinamas už dėžę, navigacija sumurdžiau smėlį. Tačiau jokio pasitenkinimo tai nesuteikė. Atvirkščiai, tik dar labiau apsunkino mano tolesnę kelionę. Šitoj subiniai visiškai praradau orientaciją. Man į pagalbą atskubėjo mano šviesios atminties mama. Moki žodį, žinai kelią, sakydavo pasiklydus. Tada užkalbindavo pirmą sutiktąjį ir mes vėl teisingam kelyje. Pasišojau surasti kokį žmogų.